Labą dieną, gerbiamus ponios, gerbiami ponai. Sveikinu Jūs apsilankiusius parodos Lietuvos prezidento institucijai 100 atidarymo iškilmėje. Balandžio 4 dieną sukanka 100 metų, kai buvo įsteigta Lietuvos prezidento institucija ir pirmuoju valstybės prezidentu buvo išrinktas Antanas Smetona. Šis įvykis pratęsė nepriklausomos demokratinės valstybės kūrimo darbus pradėtus 1918 m. vasario 16 dieną. O šis asmuo veikiai tapo vienu iš ryškiausios jaunos respublikos simbolių. Daug įvykių ir daug asmenų žymi prezidento institucijos raidą nuo jos įkūrimo iki šių dienų. Antanas Smetona, Aleksandras Stulginskis, Kazys Grinius, Jonas Žemaitis Vytautas, Algirdas Mykolas Brazauskas, Valdas Adamkus, Rolandas Paksas, Dalia Grybauskaitė. Tokios būtų svarbiausios pavardės. 1919 m. balandžio 4 nuo šitos datos iki pat 2014 m. gegužės 11-osios mes suskaičiuotume daugiau kaip 10 svarbių reikšmingų datų, visų jų nevardinsiu, tokios būtų svarbiausios šio laikotarpio, šio įvykio datos, ženklai. Manau, kad šiemet mums su jumis pasitaikys ir proga šią įvykių eilę pratęsti dar vieną datą ir dar vienu įrašu. Na, o kaip turėtume patys jaustis, dalyvaudami istorinės reikšmės įvykiuose? Galiu pasiūlyti tą patį, ką pasiūlė prezidentas Smetona, kviesdamas piliečius įsteigiamojo Seimo rinkimus. Džiaugtis, kad patys, tą savo pilietinę pareigą galime ir turime atlikti. Taigi, tegul šviesus džiaugsmas lydi ir šį mūsų renginį parodos Lietuvos prezidento institucijai 100 atidarymo iškilmę. Sveikinimo žodį kviečiu tarti, kadenciją baigusi Lietuvos Respublikos prezidentą, jo ekscelenciją Valdą Adamkų. Gerbėmėjai šio malonaus minėjimo dalyviai, rengėjai ir svečiai. Yra toks senas posakis – istorija kartojasi. Ji kartojasi su situacijomis, kartojasi žmonių viltimis ir mokesčiais, kartojasi klaidomis ir nuoširdžių norų tas klaidas taisyti. Ir todėl nesikis susidaro įspūdis, kad mes kaip žmonės, kaip tauta, kaip valstybė einame keliu, kuriuo jau ėjo mūsų tėvai ir protėviai. Klysdami, taisydami klaidas, ar mėginkydami suvokti ir daryti, kas svarbiausia, kas esmingai būtina išlaikyti lietuvybei ir Lietuvai, kas esmingai būtina mūsų visaverčiam gyvenimui ir istorijos tęstinumui. Manau, kad šiandieninė paroda skirta Lietuvos prezidento institucijos šimtmečiui irgi kalba apie tai. Pažvelkime į istoriją ir pamatysime. 20-ame šimtmečiui amžiuje Lietuva du kartus atkūrė valstybingumą. Ir abu kartus labai nedaug laiko nuo valstybinio atgimimo prireikė prezidento institucijos, kaip ženklo, liūdijančio mums patiems suteikiančio orumo ir drąsos, pasitikėjimo savimi ir savo tauta, bei visa Lietuvos bendruomenė. Šie žodžiai, kaip ir pati prezidento sąvoka, skamba gana abstrakčiai, tačiau žinome, kad savo charakteriu, savo žiniomis ir emocijomis, savo bendravimo stiliumi. Ir todėl mums prezidentas pagal konstituciją visada turėtų būti
pačius įgaliojimus dirbantis darbą, tą patį darbą, kiekvienos valstybės vadovo etapas lieka tautos istorijoje kaip savitas, unikalus ir nepakartojamas. Šie metai, kaip žinome, paskelbti prezidento Antano Smetonos metais. Pirmasis atkurtos Lietuvos valstybės vadovas du kartus ėjęs šias pareigas, tiesa iki šiol vertinamas kartais kontrovertiškais ir net prieškritai. Tačiau niekas nepaneigs, kad Antanas Smetona buvo tas prezidentas, prie kurio valstybė buvo apginta ir išsaugota, kaip dažnai sakoma, būtent prie Smetonos įvyko Lietuvos ūkio posūkis iš rytų į vakarus. Ir ne tik ūkio, bet ir mentaliteto, istorijos, misijos suvokimo. Nepamirškime, kad tai vyko laviruojant tarp didžiųjų valstybių interesų, kurios niekaip negalėjo pamiršti ir išsižadėti savo imperinės praeities. Taip, nujaučiu ne vieno žmogaus mintyse kirbančius žodžius. 1926 metų perversmas, užgniaužta opozicija, kova su demokratija, autoritarizmas. Tai visa buvo lemta ir lieka Antano Smetonos biografijoje. Ir to pačiu ir mūsų istorijos vadovėliuose. Tačiau vėliau, kai Lietuva patyrė žiaurią sovietinę okupaciją ir išgyveno tikrąjį autoritarizmą, teko ne kartą išgirsti žodžius. Daug dieve, kad kiekvienas autoritarizmas būtų toks, kokį Lietuva išgyveno prie Smetonos. Jolab, prisimenant, kad įvykusios 1940 birželio nakties posėdyje, Antanas Smetona buvo vienas iš nedaugelio valstybės vyrų, reikalavusi atėjūnams priešintis ginklų. Ir jo lab, kad už tokią savo laikyseną ir už visus darbus Antanas Smetona sumokėjo aukščiausiąją kainą, būtent priverstinę tremtį ir žūti. Lietuva niekad nepamiršo ir nenuvertins prezidento Aleksandro Stulginskio laikotarpio, kai valstybė tarsi lengviau atsiduso baigusi pirmąjį kūrimo etapą. Būtent prezidento Stulginskio vadovavimo Lietuvai metu buvo pakloti pamatai demokratijos stiprinimo, parlamentarizmo tradicijai ir būtent tai tapo tvirta moralinė atrama ne vienam žmogui, vėliau išgyvenusiam vieną ar kitą politinę prievartą. Tačiau kalbėti apie prezidentą Kazį Grinių galėčiau labai ilgai. Ne tik dėl asmeninės pažinties ir visam gyvenimui įstrigusių jo pasakojimų gyvųjų istorijos pamokų. Tai buvo žmogus, kuris jau 1914 metais varpo puslapiuose pirmą kartą aiškiai ir konkrečiai išdėstė Lietuvos nepriklausomybės prielaidas. Ir prisimenu, ir kaip sakant, noriu pakartoti, kad tai buvo pasakyta 1914 metais. O kur visa kita? Vos pusę metų ėjant pareigas, žemės reforma ir Lietuvai gyvybiškai svarbios taikos sutartis. Valstybės konstitucijos rengimas ir Lietuvos priėmimas į Tautų sąjungą. Tad kartoju ir kartosiu, kad Kazys Grinius buvo asmenybė, gerokai pralenkusi tuo metu Lietuvos politinę realybę, gerokai pralenkusi ir savo laiką. Visada tarp pat turiu pasakyti, prisimenu prezidentą Algirdą Brazauską. Ir kai prieš kelias dienas minėjome mūsų narystės NATO 15-asis metinės, aš nepamiršau, kas pasirašė šitą susitarimą ir kreipimosi į Šiaurės alijansą. Naujausių laikų istorija
nuo priklausomybės atkūrimo ir iki pačios dienos, sako, vienas laukia karys, nebūna, už jo ir su jo yra tauta, už jo ir su jo daugybė geros valios žmonių, mintimis ir žodžiais, darbais ir bendromis pastangomis kartu kūrenčią Lietuvą. Todėl svarbiausių, ar bent vienų svarbiausių prezidento institucijos tikslų laikiau ir visada laikysiu ryšį su žmonėmis. Prezidentas negali būti kokios nors grupės ar komiteto, partijos ar draugų rato prezidentas. Jis yra tautos žmonių, taip pat ir tų, kurie atvirai sakosi esantis opozicija. Ir tų, kurie atvirai negaili kritikos žodžio. Net ir tų, kurie kartais atvirai veikia priešiškai. Prezidento misija suvokti ir suvaldyti yra visas tautos valios apraiškas. Žinote, džiaugiausi ir didžiuojasi savo valstybę, matydamas, kad jis su to tvarkosi. Taip, mes kartais klystame, kartais nesusikalbame, ar nenorime susikalbėti su kaimynais. Kartais tiesiog žmogiškai nežinome, kaip pasielgti. Bet Lietuva rašo prezidento institucijos istoriją ir, manau, rašo sėkmingai. Net pereidavo didžiausius išbandymus, kokių neturi Europos politinė tradicija, pavyzdžiui, prezidento pašalinimo apkaltos būdų. Net patirdavo netraukiškų valstybių nuolatinį puolimą, kuris taip primena 20-ojo amžiaus pradžios buvusių imperijų pastangas ginklus susirinkti savo buvusias kolonijas. Jiems nesiseka. Sėkmė šiandien yra laisvos, demokratiškos ir vertybinės politikos pusėje. Mums, manau, turėtume tai atsiminti visi, o pirmiausiai tie, už kuriuos balsuosime gegužės 12 dieną. Lietuva tikrai verta geranoriško, atviro, demokratiško ir įvairias nuomonės įsiklausančio šalies vadovų. Todėl nuoširdžiai linkiu sėkmės Lietuvai ir visiems geros valios jos piliečiams. Visiems politikams, kad ir kokias pareigas jie beužimtų savo veiklą, grindžiantis santarą ir geranoriškumą. Kad ir Lietuvos prezidento institucijos istorija ir pačios Lietuvos valstybės istorija toliau būtų rašoma prasmingais darbais ir geranoriškais sprendimais. Ačiū Jums labai. Dėkuoju Jūsų ekscelencija už gilų žodį ir išmintingus palinkėjimus. Istorijos tėvų vadinamas graikų istoriografas Herodotas yra papasakojęs daug įsimintinų dalykų ir vienas iš jų labai gražiai tinka mūsų prezidentams aptarti. Vieno graikų miesto gyventojai pasidalyja į kelias skirtingų pažiūrų, nevienodų interesų, siekių ir tikslų grupės, ilgą metą niekaip negalėjo išsirinkti miesto valdytojo. Praradę viltis tai padaryti patys, jie kreipėsi į Delfų orakulą patarimu. Šis jiems nurodė, apeikite savo kraštą ir raskite žemdirbį savo pilietį, kurio laukai bus tinkamai įdirbti, sodai prižiūrėti, o namai pavyzdingai sutvarkyti. Jį ir išsirinkite. Sugrįžę miestiečiai taip ir padarė, keliavo per miesto valdas tol, kol surado tokį žemdirbį, kurio laukai buvo tinkamai įdirbti, sodai prižiūrėti, o namai pavyzdingai sutvarkyti. Nebuvo lengva tą žmogų prikalbinti imtis valstybės reikalų, bet galiausiai pavyko ir, kaip pasakoja Herodotas, to žmogaus valdymo metais miestas pasiekė savo klestėjimo viršūnę.
Ar galėtume šiandien tokiu žmogumi laikyti pirmąjį prezidentą Antaną Smetoną? Šį klausimą noriu užduoti kitam mūsų svečiui, Lietuvos istorijos instituto darbuotojui daktarui Algimantui Kasparavičiui, prašydamas jį apžvelgti pirmojo Lietuvos prezidento asmenybę, valdymo ypatumus ir istorinę reikšmę mūsų tėvynei Lietuvai. Prašome. Ekscelencija prezidente, gerbiamas direktoriau, ponai ir ponios. Sudėtinga misija, dar beveik neįmanoma per 15 minučių aptarti asmenybę, kuri jau 100 metų lietuviams reiškia labai daug. Bet prieš pradėdamas kalbėti apie pirmojo valstybės prezidento Antano Smetonos nuveiktus darbus, keletą žodžių noriu apie pačią prezidento institutą pasakyti, jo atsiradimą Lietuvoje. Nu, žinote, tam tikrą prasme, 1919 metų, balandžio 4 dieną, kada Lietuvos valstybės taryba priėmė naują laikinąją konstituciją, kurioje buvo įtvirtintas prezidento institutas, ir tos pat dienos popietę vakare pirmuoju valstybės prezidentu išrinko Antaną Smetoną. Aš sakyčiau, tai buvo istorinė data Lietuvai ir, žinote, ne tik Lietuvai. Gali būti, kad net ir Europai. Nes iš esmės 19 metų balandžio 4 arba 6 Smetoną prisiekė, Lietuva tapo visoje Europoje, ir ypatingai rytų, centrinėje Europoje, prezidento institucijos pirmeivė, pionierė. Nes iki pirmojo pasaulinio karo, iki didžiojo karo, prezidento instituto tradicija buvo labiau būdinga Amerikoms, abiem Amerikoms. Pirmiausia, aišku, Šiaurės Amerikai, Jungtinėms Amerikos valstybėms, na ir iš dalies Pietų Amerikai. Europoje iš esmės iki 1914 buvo viso labo tik dvi respublikos ir du prezidentai, tai nuo 19 amžiaus vidurio maždaug, nuo 1848 metų buvo Prancūzijos respublika su 19 metų imperinė pertrauka ir nuo 1920 buvo Portugalija. Tačiau pirmasis pasaulinis karas, kuris sugriovė imperiją Europą, sugriovė aristokratinė tradicija Europoje ir sukūrė, padėjo pamatus tautų Europai, tautinių valstybių Europai. Čia jau mes galime kalbėti ir apie prezidento instituto tam tikrą suklestėjimą Europoje. Taip vaizdingai tariant, galima sakyti, kad pirmas iš naujai besikūrenčių valstybių vadovų prezidento institucija iš Amerikos į Europą atvežė Čekoslovakijos prezidentas Tomašas Garigo Masarykas, dar 1918 metų lapkritį. Kiek vėliau, porą mėnesių vėliau, 19 metų vasarį, praktiškai tuo pačiu keliu pasuko Veimaro Vokietija. Vokiečiai prarado imperiją, susikūrė respubliką ir išrinko prezidentą. Na ir tiesą sakant, Lietuva patenka su prezidentu Antanu Smetona į prizinę vietą. Iš esmės tampa trečiaja iš naujai besikūrenčių Europoje valstybių, respublika, dar formaliai ne valstybė, bet jau yra tam tikrose dokumentuose, jinai yra įvardyjama ir kaip respublika, kuri išsirinka savo prezidentą. Pabrėšiu faktą, kad aplinkiniai Lietuvos, aplinkinės šalys, aplinkinės tautos, mūsų artimiausi kaimynai, prezidentus išsirinko vėliau. Suomiai, pavyzdžiui, išsirinko 19 metų vasarą, liepą, Latvija išsirinko tik tai 22 metų lapkritį, Lenkai, mūsų kaimynai artimiausi, Žemaitį, nuo Telšių, telšiškį bajorą Gabrielių Narutovičių išsirinko tik 22 metų gruodžio 11. Estai dar vėliau iš viso, tik tai 38 metų.
Po to, kai jau vyko valstybės perversmas, kai jau Estija buvo pasukusi autoritarinio režimo keliu. Taip, kad Europoje Lietuva iš esmės buvo, galima sakyti, iš naujųjų valstybių, atsikuriančių valstybių trečioji, o regione pirmoji. Kodėl aš tą pabrėžiu? Todėl, kad sukurti tradiciją, sukurti prezidento povizos etikos ir estetikos kultūrą, reikėjo iš esmės iš nieko. Tos skurdžios žinios, kurios kontinentą pasiekdavo iš Jungtinių Amerikos valstybių, už Atlanto, nebuvo nei Facebook'o, nei interneto, ir tų žinių tikrai nebuvo daug. Europoje iš esmės buvo prancūziška tradicija. Na, tiesą sakant, prezidentas Antanas Smetona, jau nuo pirmos išrinkimo dienos, iš esmės šitą, sakyčiau, prancūziško prezidento tradiciją savo veikloje, iš esmės, ir aprangoje stengiasi ją ir sekti. Įdomu yra tai, kad būdamas pats tautininkas, šiandien kartais mes labai dažnai akcentuojam, kad Smetona tautininkas siekia kurti tautinę valstybę, bet tai buvo labai aukštos vakarietiškos kultūros ir politinio supratimo žmogus. Man nepavyko rasti jokiuose archyvuose ne vienos prezidento Smetonos nuotraukos oficialiuose susitikimuose arba šventėse, kur prezidentas būtų ne su fraku, ne su europietišku kostiumu, o su tautiniais rūbais arba su kažkokiais dar tautinės arba valstietiškos, jeigu nori, kultūros atributais. Tačiau Smetonai kaip tautininkui ir kaip lietuviui nieko netrūko ir jam nereikėjo papildomų ženklų, nei po kaklų, nei kišeniai, kad kas rodytų, kad jis yra lietuvis. Visiems lietuviams iš esmės ir tai buvo aišku, kad tai yra iš tiesų didžiausias lietuvis. Arba vienas iš didžiausių, jeigu žiūrėti šiek tiek plačiau. Tai yra vienas dalykas. Kitas dalykas, aš sakyčiau, jog pasukdami prezidentinio valdymo modelio keliu, lietuviai buvo pakankamai pragmatiški. Ir tam tikrų prezidento instituto užuomos jau galima rasti pačia pirmojo laikinojo valstybės konstitucijoje, kuri buvo priimta 18 metų lapkričio 2 dieną. Ogi ten buvo įtvirtintas toks kolektyvinis prezidentas, jeigu norite, kolektyvinė valstybės galva, tai yra valstybės tarybos prezidiumas iš trijų žmonių, iš trijų asmenų. Ir tiesą sakant, kurį laiką jisai tvarkėsi su tomis prezidento pareigomis. Bet 18 metų pabaigai griuvo pirmoji vyriausybė, antrosios vyriausybės vadovo, tampa ambicingas, aikštingas, socialistas liaudininkas, advokatas Mykolas Šleževičius. Ir tiesą sakant, čia nieko nebūtų įvykę blogo, bet esmė buvo ta, kad aikštingas advokatas Mykolas Šleževičius nekalbėjo jokio vakarų Europos kalba. Ir 19 metų vasario mėnesį, kada vasarį, kovą, ypatingai jau vasarį, kada tampa aišku, jog Lietuvos klausimas tampa Europos politinės dienotvarkės dalimi ir į Lietuvą pradeda važiuoti užsienio valstybių delegacijos, pirmiausia karinės, diplomatinės misijos, kyla klausimas, su ko jos čia bendraus? Ar su to triumviratu, kuris atlieka valstybės darybos prezidiumo vaidmenį ir tokios kolektyvinės valstybės galvos funkcija. Vakarų kultūra sakė, ir vakarų politinė tradicija nebuvo įpratę, žodžiu, vakariečiai tie pulkininkai, Nebulis ar kitas, kurie čia atvyko, ar Vardas vėliau, bendrauti su trim. Dažniausiai reikalai būdavo sprendžiami turbūt rimti reikalai tetate. Bijau, kad, manau, kad tą galėtų patvirtinti ir šią sėdintis ekscelenciją. Bet su ko kalbėti tetate? Ten yra trys lygus ir jie sunkiai, žodžiu, sutarė, tiesą sakant, kai kuriais klausimais, o premjeras, kuris pretenduotų į tą vaidmenį, gali kalbėti tik per vertėją. Ir tiesą sakant, tai nebuvo pagrindinė problema, bet tai buvo viena iš problemų ir priežasčių, kodėl būtent 19 metų kovo pabaigoje taip aštriai iškyla valstybės galvos klausimas. Arba prezidento instituto įsteigimo klausimas ir kodėl jisai taip staigiai iškyla, visi sakant, ir pakankamai lengvai ir, sakyčiau, natūraliai yra išsprendžiamas, kada
pasikartosiu, balandžio 4, keičiama konstitucija, priimo naują konstitucijos redakciją ir jau tos pačios dienos vakarą Lietuva turi prezidentą. Kita vertus, būtų galima pažiūrėti šiek tiek ir kitų kampų. Prezidento instituto įvedimas nebuvo labai paprastas dalykas tarpukario Lietuvoje. Nes kairysis politinis sparnas, ypatingai socialdemokratai ir ženklia dalimi socialistai, liaudininkai, skeptiškai, jeigu nesakyti visiškai priešiškai, žiūrėjo prezidento instituto atsiradimą Lietuvą ir kūrimą. Kairiesiems, taip apibendrintai tariant, prezidento institutas labai tvirtai, aiškiai ir ryškiai asocijavosi su monarchine, aristokratinė tradicija. Ir perlaužti tą jų mąstymą nebuvo labai lengva, vėlgi čia aš nesiplėsiu į detales, bet turbūt tos aršios kovos tarp kairiojo sparno ir centro ir dešinės, kuri buvo iš esmės už prezidentą, Lietuvoje vyrė iš esmės iki pat 1928. Ir ypatingai turbūt tas pikas tų politinių kovų, vidaus partinių politinių kovų dėl prezidento instituto pasiekė 1922 metų pavasarį ir vasarį, kada buvo rengiama pagrindinė nuolatinė Respublikos jau konstitucija ir kada kilo principinis klausimas. Bus Lietuvoje prezidento institutas ar nebus. Na ir čia politinės jėgos turėjo padėti labai nemažai išradingumo, kad tas sutarimas būtų pasiektas. Bet jis liko iš esmės nepasiektas. Nes 1922 metų, rugpjūčio 1 dieną, Seime balsuojant dėl nuolatinės konstitucijos priėmimo, visas kairysis sparnas, socialdemokratai ir socialistai liaudininkai, Seimo salę Kaune paliko ir konstitucija buvo priimta tik tai krikščioniškosios demokratijos bloko balsais ir tautinių mažumų bloko balsais. Viena iš svarbiausių priežasčių, kodėl kairieji paliko salę priimant istorinį sprendimą dėl konstitucijos, buvo ta, jog toje konstitucijoje buvo įtvirtintas prezidento institutas. Tiesa ne toks, kokio norėjo klasikinė lietuviška dešinė arba dešiniai liberalai, tuomet besivadinę tautos pažangos partiją, kaip Smetonos partija, kad taip apibendrintai vadinti, maždaug amerikietiško pavyzdžio, bet buvo priimtas toks tarpinis variantas, kai prezidentas galėjo pirmininkauti vyriausybės posėdžiams, skirti, žodžiu, tam tikrus valdininkus, kariuomenės vadą, bet iš esmės jisai didžiausios politikos nevykdė ir viskas buvo palikta de facto ir de jure ministro pirmininko ir kabineto rankose. Tai tokios peripetijos kalbant apie patį prezidento institutą Lietuvoje. Dabar apie pirmą prezidentą. Čia jau ekscelencija pabrėžė, kad ir ne tik, ir gerbiamas direktorius, jog tai nebuvo ordinarinė asmenybė ir įvertinti jį šiandieną vieną planų vaidmenį būtų labai sudėtinga. Ir šiandien lietuviai, didžioji dalis Lietuvos, labai skirtingai reflektuoja Antano Smetonos kaip prezidento vaidmenį, jo reikšmę Lietuvai. Dėl daugybės priežasčių. Bet aš manau, mes turime matyti esminius dalykus, kuriuos pavyko pasiekti, nuveikti Antanui Smetonai. Tiek būnant prezidentu nuo 19 metų, balandžio 4 iki 20 metų birželio 19, tiek nuo 26 gruodžio 19 iki 40 birželio 15. Tai pirmas tas etapas, tie du metai, apie du metus, kuo jis yra reikšmingas. O jo reikšmė, aš manau, yra ta, jog dėka šio etapo prezidentą Antaną Smetoną galima vadinti lietuviškos parlamentinės demokratijos tėvą. Paradoksaliai skamba, nes 26 metais jau visiškai kitaip. Kodėl aš taip drįstu apibendrinti? Dėl vienos paprastos priežasties. Tad būtent prezidentaujant Antanui Smetonai 19-20 metais, 19 metų lapkartį priimamas teigiamo į Seimo rinkimų įstatymas, 20 metų balandį įvykdami, realizuojami patys teigiamo į Seimo rinkimai, ir tų pačių metų birželio mėnesį, birželio 19,
susiformuoja nauja valdžia ir Smetona užleidžia prezidento postą. Kita vertus, Smetonai prezidentaujant įvykęs teikimo į Seimo rinkimai, visoje tarpukario Lietuvos istorijoje buvo vieninteliai rinkimai, kada opozicija nekaltino veikiančiosios valdžios ir prezidento rinkimuose naudojant administracinį resursą. Visuose likusiuose po to įvykusiuose rinkimuose, pirmąjį Seimą, antrąjį, trečiąjį, man atrodo, kad ir visuose rinkimuose, kurie jau vyko mūsų laikų Lietuvoje, po 90-tų kovo 11-os, opozicija visada rasdavo, ką prikišti valdžiai ir vykdomai valdžiai, veikiančiai valdžiai, kad jinai naudoja administracinį resursą rinkimuose savo naudai. Tai steigiamoje Seimo rinkimuose ir prieš juos, ir per juos, ir po jų prezidentui Smetonai, jo administracijai niekas neprikaišėjo, kad prezidentas naudoja rinkimus savo politinės jėgos naudai. Bet už tai tokia pozicija Smetonas turėjo ir tam tikrą kainą. Liaudiškai tariant, populiariai kalbant, Smetonos partija, kurie rinkimus su pirmu numeriu įsteigiamai Seimu su Jonu Basanavičiu, pats Smetona, Valdemaras, kitas žvaigždynas, tuos rinkimus prapylė sausai. Tai gal ir opozicija neturėjo už ką kaltinti, sakant. Jeigu tokia valdžia, aišku, galima mes ironizuoti, galima sakyti, va, žempla valdžia, bet aš manau, kad tai buvo principinis dalykas Smetonas kaip padoraus žmogaus, padoraus politiko. Antras momentas, kalbant apie Smetoną 19-20 metų, mano supratimu, tai yra laimėtos iš esmės nepriklausomybės kovos, apginta valstybė, apgintos valstybės sienos, suformuotos tos sienos, na ir tiesą sakant, jeigu 1919 metų balandžio 4, kai Smetona yra išrenkamas prezidentu, Lietuvos valstybė dar yra tam tikra, žinote, fikcija, efemerija. Kodėl aš taip sakau? Todėl, kad iš esmės, de facto, veikia vokiečių okupacinė administracija. Ji kontroliuoja viską. 19 metų kovo mėnesį iki 19 metų kovo 29 dienos vokiečių administracija Lietuvoje draudė lietuvišką paštą ir lietuvišką telegrafą. Susirašinėti paštu ir kalbėti telefonu, telegrafu, siųsti telegramas buvo galima tik vokiškai, jokių būdų nelietuviškai. Nes viskas buvo, ėjo per vokiečių karinę cenzūrą. Su Smetonos ateimu praktiškai de facto ta situacija keičiasi. Aišku, auga ir valstybė. Tai va, jeigu 19 metų balandžio 4 Smetona paėmė valstybę dar tokią labai abstrakčią, be sienų praktiškai ir be teritorijos, tai 20 metų birželio 19 jis jau paliko pakankamai gerai veikinti valstybinį organizmą. Ir tai yra labai svarbu. Kalbant apie antrąjį Smetonos laikotarpį, apie 26-40 metų laikotarpį. Sudėtinga turbūt yra šiek tiek taip sklandžiai ir paprastai kalbėti. Viena vertus yra akivaizdu, kad jeigu 1919 metų balandžio 4 Smetona prezidentu tampa iš esmės daugmaž visų politinių Lietuvos jėgų bendrų sutarimų jis yra išrenkamas. Tai 26 gruodžio 19 dieną, trečiajame Seime, Smetona prezidentu buvo išrinktas tik tai iš esmės krikščioniškosios demokratijos bloko balsais. Nei socialistai liaudininkai, nei jau labiau socialdemokratai rinkimuose ir nedalyvavo ir nepalaikė. Ir tai jau kėlė tam tikrų rimtų problemų. Vėlgi nesileisiu į detales. Bet turbūt dar rimtesnė problema buvo ne tai, jog iš 85 Seimo narių gruodžio 19-26 metais Smetona gavo 43, tai yra pusė ir viena balas. Bet pagal tuometinę konstituciją to pakako, žiūrint juridiškai. Bet turbūt dar didesnė problema, kalbant apie antrąjį Smetoną, yra 1927 metų balandžio 12. Kada prezidentas pasirėmęs veikiančią demokratinę konstituciją, taip jis tokia teisė turėjo, paleidžia trečiąjį Seimą, bet paleidęs trečiąjį Seimą, jau nusižengdamas konstitucijai, nepaskelbė naujų Seimo rinkimų.
Neimsiu dabar nei baltinti, nei teisinti prezidentos Smetonos, pasakysiu turbūt tik tai vieną dalyką, jog tarpukario Europoje tai buvo pakankamai pradedanti įsibėgėti autoritarinių režimų ir režimėlių tradiciją. Pusmečio anksčiau tokiu keliu pasuko Lenkija, dar anksčiau buvo pasukusi Italija, dar anksčiau Bulgarija, Jugoslavija, Ispanija ir visa eilė kitų Europos valstybių. Kad suvoktumėte mastą, galbūt pasakysiu tik tai, jog iki antrojo pasaulinio karo išvakarių iš naujai susikūrusių Europoje valstybių demokratinės liko tik tai dvi. Tai liko Suomija ir Čekoslovakija. Visos kitos anksčiau ar vėliau atsisakė parlamentarizmo, demokratijos ir pasuko autoritarinio režimo keliu. Nu, tiesą sakant, iš esmės šito režimo keliu nuėjo ir Antanas Smetona. Nekalbėsiu apie tą režimą, turbūt esmė yra ta, jog iš tiesų tas režimas buvo pakankamai švelnus lyginant ne tik su sovietiniu totalitariniu režimu, jau nebekalbant apie nacistinę Vokietiją ar fašistinę Italiją, bet jis buvo švelnus ir lyginant netgi su kaimyninių valstybių autoritariniais režimais. Vis dėlto aš manyčiau, kad ir antrosios savo ilgosios, jeigu taip galima pavadinti, arba trijų paeiliui trukusių kadencijų metu, Antanas Smetona nuveikė nemažai. Ir vienas iš didžiausių jo nuveiktų darbų, tai buvo 1928 metų, gegužės mėnesį, naujos konstitucijos priėmimas. Konstitucija viena vertus stiprino prezidento institutą, neveikiančių Seimo sąskaitą, bet ne čia buvo esmė. Esmė buvo ta, jog 1928 metų Lietuvos Respublikos konstitucijoje atsiranda penktas paragrafas. Vilnius yra Lietuvos sostinė. Arba tiksliau, Lietuvos sostinė, / Vilnius. Demokratinė, 1922 rugpjūčio 1 dienos konstitucija, tokio straipsnio neturėjo. Pagal 22 metų konstituciją Lietuvos valstybė buvo unikali visoje Europoje ir aš bijau, kad visame pasaulyje. Nes tai buvo valstybė be sostinės. Buvo konstitucija, buvo teisė, bet sostinė nebuvo nurodyta. Tai Vilniaus problemos konstitucionalizavimas, o kartu ir jos internacionalizavimas, iškelimas į tarptautinės teisės plotmę, manyčiau, buvo didžiausia, vienas iš didžiausių antrosios ilgosios Antano Smetonos prezidentavimo kadencijos nuveiktų darbų. Ir ne tik tai, jisai ne tik sugebėjo konstitucionalizuoti Vilniaus problemą, tai yra visam pasauliui, Europai, o kartu ir tautai parodyti, jog Vilniaus sostinės susigražinimas yra ne atskiros politinės partijos, ne atskiro socialinio luomo, ne kažkokios vienos politinės jėgos, bet visos valstybės nacionalinis interesas. Ir anksčiau ir vėliau šitas lašas po lašo, šitas punktas, paragrafas Lietuvos konstitucijoje, sakyčiau, prisibeldė iki Europos valstybių, prisibeldė galų gale ir baigėsi tuo, jog kontroversiškomis aplinkybėmis, jau vykstant antrajam pasauliniam karui, kada visa Europa praradinėjo teritorijas, Antanas Smetonas, prezidentas Smetonas vedama Lietuva, sugebėjo padidinti savo teritoriją ir ne šiaip teritoriją, bet sugebėjo susigražinti Vilnių. Sugebėjo susigražinti sostinę, kurioje ir šiandien mes gyvename. Nemažiau svarbus dalykas, nemažiau turbūt yra dar du svarbus dalykai, kadangi čia aš vėlgi galbūt jau išsiplėčiau ir per ilgai galbūt tik tai du labai trumpai paminėsiu. Tai manyčiau dar du svarbus dalykai, kalbant apie antrąją Antanas Smetonos prezidentavimo ilgąją kadenciją. Tai yra valstybės labai ryški, tvirta, nesviruojanti geopolitinė orientacija į vakarus ir toks sugebėjimas išauginti Lietuvyje pilietį, patriotą, sukurti politinį lietuvių. Ir šia prasme Antanas Smetona man kaip istorikui reiškia daugiau negu kunigaikštis Vytautas. Vytautas tapęs didžioji kunigaikščių pradėjo Lietuvos laisvųjų valstiečių įbaudžiavinimą, valstiečius versti baudžiauninkais,
tai Antanas Smetona, Rusijos imperijos pavaldinius, buvusius ir buvusius kaizerinės Vokietijos okupuoto krašto gyventojus, pradėjo versti ir pavertė Lietuvos Respublikos laisvais piliečiais. Su įvairiomis pažiūromis. Ir net ta opozicija, kuri iš tiesų, bėgant metams, augo prieš Smetoną, tiesą sakant, buvo paties Smetonos rankų darbas. Nes tai buvo krašto kultūrinimo, krašto švietimo, krašto tobulinimo rezultatas. Augant kraštui, augant Lietuvai, augant Lietuviui, augo ir opozicija prieš Smetoną. Ir čia buvo esminis dalykas. Ir paskutinis momentas, ką aš jums šiandieną norėčiau pabandyti pasakyti, tai yra tas amžinas klausimas. Taip, 1940-ieji. Ta, sakyčiau, beveik hamletiška dilema, kodėl taip įvyko. Kodėl 1940 metais prezidento Antano Smetonos vedama Lietuva nepasipriešino, o pats prezidentas pasitraukė. Ir deja, mano sakymas, mano galva, yra labai liūdnas. Liūdnas galbūt ne Smetonai, liūdnas šių laikų Lietuvai, šių dienų Lietuvai. Liūdnas ta prasme, kad sakymas skamba maždaug taip. 40 metais Lietuva nepasipriešino todėl, jog pagrindiniai, svarbiausi globalūs politiniai sprendimai, tiesą sakant, buvo priiminėjami ne Lietuvoje ir ne Kaune, o didžiosiose Europos sostinėse ir valstybėse. Jie buvo priiminėjami 38 metais, kai Lietuva gavo pirmą ultimatumą ir kada kreipėsi į savo sąjungininkus britus ir prancūzus, ir kada britai pasakė, tai yra jūsų reikalas, kaip pasakyti ultimatumą, bet jeigu jūs sukelsite karą, mes jūs traktuosime kaip karo sukėlėjus. 39 metų kovo mėnesį, kai mums padiktavo antrą ultimatumą Joachimas von Ribbentropas, mes dar kartą, brolius Kazys Balutis, 5 kartus belgėsi į Foreign Office ir 5 kartus ėjo su Smetonos įgaliojimais. Ir atsakymas buvo tas pats. Kaip kokį jūs atsakymą pasiūsite Hitlerį, tai yra Lietuvos reikalas. Lietuva yra laisva. Bet jeigu dėl Lietuvos Europoje kils karas, jeigu britai turės įsitraukti karą, kai jie dar nėra pasiruošę, Lietuva bus karo sukėlėja. Su visom iš to išblogiančiam pasiekmėm. Buvo trečias ultimatumas. 40 metų, birželio 14. Tuo metu Lietuva jau nebevyko ir nebesiklausė, žodžiu, nebeklausė nei britų, nei prancūzų. Prancūzų jau nebuvo įmanoma fiziškai klausti, nes jau Prancūzija buvo perblokšta trečiojo reiko divizijų, o virš Britanijos vyko oro karas. Britanija buvo bombarduojama, klausimų nebereikėjo. Bet buvo ir dar pora momentų, kodėl politinis elitas, ne tik prezidentas bendrai, tuo metu nusprendė taip, kaip nusprendė. Ogi dar buvo 1939 metų rugsėjais. Buvo 1939 metų rugsėjais. Tai yra, kada vyksta antrasis pasaulinis karas, kada Vokietija yra užpuolusi Lenkiją ir Lenkija krauju plūsdama ginasi ir staiga rugsėjo 17 Lenkija į nugarą smogė raudonoji armija. Ir kaip pasielgė Lenkai, ir kaip pasielgė Britai. Nei Lenkai, nei Britai raudonai armijai karo nepaskelbė. Karo nebuvo tarp Lenkijos ir Sovietų Sąjungos 39 metais. Nebuvo karo, nebuvo nei notos, nei pareiškimo nieko. Kaip Lenkai pabandė pajudėti ir paklausti Britų, jeigu mes įteiksime notą, buvo pasakyta griežtai šiukštų, net nejudėkit. Ir Lietuva tai žinojo. Ir Lietuva tai žinojo. Tai ar tai veikia kaip argumentas, jeigu Britai nedrįso paskelbti, Lenkai nedrįso paskelbti, jeigu jau prieš tai mes žinojom patirtį dėl vieno ultimatumo, dėl kito ultimatumo Britų patirtį ir pamokas ir patarimus. Tai koks jis klausimas? Ir klausimas vis dėlto išlieka. Išlieka ta prasme, kad paskutinėme posėdėje prezidentas Smetona su 2 ministrais iš 7 veikiančių ir nebeveikiančių, plus karo vadai,
vienintelis iš esmės vieną ministro palaikomas, švietimo Konstantino Šakenio, pasisakė, kad ultimatumą nepriimti, ultimatumą įsakė nurodymų nevykdyti, vyriausybei inkorporė trauktis į tą pačią Vokietiją per rytprūsius, paskui vėliau vakarus, jeigu kas priims, o jis pats taipogi išvyksta kartu su kariuomenė į politinę migraciją, bet vyriausybė nubalsavo kitaip. Šiandien yra keliamas klausimas, dažnai, išsakyčiau, tam tikrų istorinių nesusipratimų, kartais ir iš istorijos profesorių. O kodėl Smetona neparašė dekreto ir neįsakė kariuomenė priešintis? Bet, mylėjai, reikia paskaityti 1938 metų konstituciją. Reikia paskaityti 28 metų konstituciją, reikia paskaityti 22 metų konstituciją, reikia paskaityti 20 metų laikinąją konstituciją, 19 metų balandžio antros laikinąją konstituciją ir netgi 18 metų lapkričio antros dienos laikinąją konstituciją. Ir visose konstitucijose yra ta pati nuostata, kuri beje yra perkelta ir šiuolaikinėje mūsų 92 metų konstitucijoje, kiek aš dabar pamenu, jo valstybės prezidento dekretas veikia tik tai su premjero arba atitinkamo ministro, kurį galioja premjeras, kontrasignacija. Tai yra, prezidentas išleidžia dekretą ir gali priimti tokį sprendimą, bet jį turi pasirašyti dar kontrasignuoti, patvirtinti arba pas premjeras, arba premjero skirtas ministras. Jeigu to nėra, prezidento dekretas neveikia. Smetona tai puikiai žinojo. Smetona pats rašė konstitucijas ir puikiai žinojo, kokia yra jos sąranga. Todėl ir to įsakymo lemtingo nebuvo. Ir todėl nusivylęs savo paties skirtą vyriausybę, prezidentas iš esmės, kaip jis pats pareiškė, reiškdamas politinį protestą, pasitraukė į vakarus, tokiu būdu lyg bandydamas išsaugoti lietuvišką suverenitetą ir savo rankomis neprisidėti prie Lietuvos sovietizacijos. Ir tas Smetonos poelgis, manau, kiekvienam lietuviui, ypatingai per ilgus sovietinės okupacijos metus, per ilgus sovietmetį, buvo labai svarbus, nes visi žinojo, kad kažkur ten toli, toli Amerikoje savo laiku gyveno Smetona, nenusilenkęs sovietiniai agresijai. Tai lietuviui vertė likti, leido lietuviui likti lietuviu, leido svajoti apie Lietuvą, leido svajoti apie tą patį prezidentą ir valstybės, nepriklausomos valstybės atkūrimą. Ačiū už tai, ačiū bibliotekai, kuri prisimena prezidentas Smetona, kuris, tiesą sakant, čia Vilniuje neprezidentavo ne vienos dienos. Ačiū. Istorijos institutui ir visai mūsų visuomeniai, kuo daugiau buvo įdomu, buvo gilu, buvo vertybė, verda. Mes savo tarpe turime daug garbių svečių, vienas iš jų yra ilgame konstitucinėme teisme, teisėjų dirbęs, žinomas valstybės visuomenės veikėjas Stasys Stačiokas. Jis norėtų tarti žodį. Prašom. Garbusis jūsų ekscelencija, garbusis ponios ir ponai. Prašau man atleisti už stačiotiškumą, kad nutariau taip pat tarti žodį. Pristatė mane kaip teisininką, bet teisinius klausimus puikiai išdėstė daktaras Kasparavičius. Aš neliesiu prezidento institucijos teisinių klausimų ir pirmojo prezidento Antano Smetonos, būtent tokio elgesio dalyko. Man norisi pasakyti tą vieną pastabą, išprovokuotas štai tokio dalyko. Ką mes šiandien minim? Teisingai direktorius pasakė, mes minim tradicinę, jubiliejinę, iškilmingą šventę.
Lietuvos Respublikos prezidento šimtmetį. Prezidento kaip lietuvių tautos vadovo šimtmetį. Ir kartu pirmojo Lietuvos Respublikos prezidento šimtmetį. Kas dalyvauja iš šios šiandieninės mūsų valstybės vadovų, Jūsų ekscelencija, prezidentė, Jūs vienas. Jūs garbus žmogus, ir ne tik kaip prezidentas, bet kaip tikras žmogus su tikra požiūriu į Lietuvos tautą ir pagarbą jai šiandien taip pat kartu su šita nedidelė grupė žmonių. O Antanas Smetona, kaip prezidentas, niekintas dešimtmečius daugelio žmonių. Kas iš prezidentų parašė daugiau kūrybinių straipsnių išskyrus Antaną Smetoną? Lenktynininkų, man atrodo, nėra. Ir vienas iš jo tų kūrinių idėjų labai simboliškas, kaip jo paties asmenybė, tai ką direktorius paminėjo, tai ekscelencija taip pat tą paminėjo, kad tai buvo kultūros žmogus. Ką jis darė? Jis savo kūriniuose kėlė klausimą lietuvio inteligento vaidmenį naujoje kūriamoje Lietuvos valstybėje. Kad lietuvių tauta gali būti valdoma ir valstybė gali būti sėkmingai valdoma tik tai tada, jeigu joje yra inteligentija, aktyvi ir apsišvietusi inteligentija. Kartu jis kėlė klausimą ir tą, kad ar inteligentų tampa formaliai žmogus, kuris baigė kurią nors aukštesnėje mokyklą, ar tas, kuris visą gyvenimą toliau tobulinasi ir mokosi gyvenimo išminties ir gėrio žmonėms, kurį jis gali duoti ir kuris to žmonės gali paraginti tokį gėrį gaminti. Antanas Smetona buvo toks. Aš dabar nenoriu veltis į diskusiją dėl autentiško režimo. Taip, tai buvo autentiškas žmogus, bet ne režimo žmogus. Lietuvos Respublika buvo demokratinė respublika su prezidento institutu, kurios vienokie ar kitokie įgaliojimai galbūt buvo per griežti, bet tai nebuvo autoritarinis režimas. Tai buvo politinė sistema, Lietuvos Respublikos valstybės politinė sistema, kurios vadovų lietuvių tauta pirmojų prezidentų išrinko Antaną Smetoną. Didelės inteligencijos ir kūrybingą žmogų. Ir paskutinė mintis apie tai, ką dabar kalbėjau. Jisai kalbėdamas apie inteligentų ugdymą, jisai pabrėžė dar vieną dalyką, kad tai su tuo susijusi mokykla ir mokytojai. Kodėl? Todėl, kad jie turi ugdyti jaunimą, kuris ateis valdyti valstybę ir gyventi šitoj valstybėj jos gėrių kurti. Tai štai, ko aš jau supratęs, kas buvo Antanas Smetona, jį be galo gerbiu. Ačiū Dievui. Dėkui, prabėgo mūsų iškilmo valanda. Dar pačioje pabaigoje noriu pakviesti vieną labai nusipelniusi žmogų, savo kolegę Rasą Sperskinę. Ji yra šitos parodos sumanytoja, puiki rankraščių skyriaus darbuotoja, puikiai išmananti mūsų fondų sudėti ir tuose fonduose, kurie greitai pasieks 300 tūkstančių savo įmo vienetų, surandanti tuos kelis dokumentus, kurie kaip tik šią progą labai gražiai iliustruoja. Rasa, dėkodamas Jums už šitą parodą, noriu pakviesti ir paprašyti tarti trumpą žodį ir pasakyti, kasgi čia yra pats pačiausias eksponatas. Prašom. Keliais sakiniais apibendrinsiu šitą parodą.
Tarpukario Lietuvos prezidentai Antanas Smetona, Aleksandras Stulginskis, Kazys Grinius kartu su visa Lietuvos visuomenė sukūrė modernę Lietuvos valstybę. Prisiminimai apie šią valstybę leido visuomeniai išgyventi okupacijas, represijas, negandas, atkurtos Lietuvos, nepriklausomos Lietuvos prezidentai Algirdas Brazauskas, Valdas Adamkus, Dalia Grybauskaitė ženkliai prisidėjo integruojantis Lietuvai į Europos Sąjungą ir NATO. Kadangi jie tapo pasaulinio masto lyderiais, mes jais didžiuojame, mes juos mylime. Ypatinga padėka jo ekscelencijai, ypatinga padėka daktarui Stasiui Stačiokui, daktarui Algimantui Kasparavičiui už žodį pasakytą šiame susitikime, ypatinga padėka prezidentūros darbuotojams, švietimo, mokslo ir kultūros grupės vadovei Rūtai Kačkutei, šios grupės vyresniai specialistai Linai Kančytei, dokumentų valdymo skyriaus vedėjai Ramintai Višniauskeniai ir šios skyriaus vyresniai specialistai Virginai Stasevičiai. Ačiū visiems atvykusiems. Išsaugojo savo ypatingą pasakojimo stilių ir tuo pačiu davė užuominą. Mėlyjei, paroda veiks iki gegužės 17 dienos. Rasa yra pasižadėjusi tiems, kas norėtų ateiti į šitą parodą ir paklausyti jos pasakojimo, susipažinti su tais eksponatais, priimti ir papasakoti. Prie to prisidės ir kitos mūsų kolegės dirbančios komunikacijos skyriuje. Todėl visus kviečiu ne tik šiandien radus dar laisvesnę valandėlę apžiūrėti šitos eksponatus, susipažinti su pasakojimais, bet ir nutaikius progą skantelėti mums į biblioteką, priimsime, papasakosime, pavedžiuosime. Ačiū Jums už apsilankymą. Iki kitų kartų.